užtrukam 3 valandas atsikrapštyti čia. Biški supa, bet čia Kanarų bangas, tokios jau yra. Bet už tai vaizdas labai gražus į uolas. Ką tik užsinkaram, 10 metrų gylį. Ir suksimės čia vieną naktį turbūt. O gal 2, matysim. Ar matėt kada nors gyvenime tokį fantastinį saulėlydį? Tiesiai už Gomeros leidžiasi saulė. La Gomera priešais jūs. Saulė eina į vandenyną. Fantastinis vaizdas. O mes stovim čia. Va čia, va čia. Superinė inkaravietė. Labai gražiai mes čia įsitaisę. Supimas minimalus. Bandysim nakvot. Labas rytas. Trisiknaras atsikėlė, išvežė ponės į miestą. Jos nežinau, gal į Maską išvažiavo. Sakė, arba varys į Maską, arba liks čia Los Gigantėse. Tai aš likau vienas laive. Ir varysiu pažvejot ir kartu pasimsiu jūs. Pabandysiu užsidėti. Vaizdas gražas už nugaras. Fantastika. Tai čia prie tų uolų nardau ir dabar biškį jau išmandrėjau. Nebeimu papūgžuvių, ieškau tų ešerių, gruperių vadinamų. Ar kaip jie ten. Tai bandysiu paieškoti kartu su jum. Po truputį atsiranda įgūdžiai, pradedi galvot, kur čia gali būti pasislėpus ta žuvis, po akmeniu kokiu ar ten kur, tai stengiasi pastebėti kokią uodegą ar ką išlindusią. Tai jo, varau, pamėginsiu ką nors sužvejot. Dar galiu papasakot, su kuo žvejoju. Tai nežinau, čia man atrodo yra patys paprasčiausi lastai marės, fluida, akvalangas. Viską pirkau gal prieš kokius 4-5 metus, aišku, su ta mintim, su kuria jie dabar naudojami, bet pasirinkimai buvo nekokie, dėl to, kad reikėtų, kad kaukė būtų juoda iš šonų ir tik tai skaidrus stiklas priekį, per kur žiūri. Lastai, jie, tipo tinka, gali su jais scuba divint, ta prasme su balionais nardyt, bet freedivinimui tai yra laisvų stilium, būtų geriau jie gerokai ilgesni. Šitie yra, man atrodo, kokie 35 gal centimetrai. O dabar aš žiūrinėjusi pirkti 80 cm ilgio. Dar nesu nusprendęs, kokius pirksiu, ar plasmasinius, kurie truputį atsparesni ten smūgiam ir visą kitą, ar pirkti jau profesionalius karboninius, lengvus ir kad būtų labai patogu tipo nardyti, ten super tipo reikalas. Tai va, dar esu apmąstymuose, nes kainų skirtumas tai 3 kartus panašiai. Kai šitie, daleiskim, kainuoja plasmasiniai, ilgesni apie 100-120 eurų, tai karboniniai prasideda tik tai nuo 250 eurų, 300. Tai šautuvas
siek. Va, taip atrodo. Užsitaisa su tom dviem gumom. Jas po vandenį užsitempt jau, nu, kaip ir savo kažkokią techniką atradau, tai užsitempiu. Pats iešmas, pats žeberklas yra 1,2 m berods. Profesionalios pirštinės nardymo yra nusipirktas iš senukų. Ne, Leroy Merlin Monroe parduotuvėj. Čia turiu įnagį pasidaręs kaip kalvis nusikalęs žuviai susikabinti. Tai aš ją pagaunu, perveriu šitą vielą per burną ir tiesiog užfiksuoju. Čia taip labai profesionaliai užsifiksuoja, su viena ranka biškį sudėtingiau, bet nu vien žodžiu užsifiksuoja ir būna va, toks dalykas. Pasidariau, nes neradau, dar neradom parduotuvės, nuo tada, kai pradėjau nardinti, kur galėčiau įsigyti normalius dalykus. Turiu ir kostiumą nardymui, bet neturiu svorių. Tai užsidėjus kostiumą aš visai nepanerčiau į gylį, dėl to, kad jisai veikia kaip gelbėjimas liemeniais kelia į viršų. Tai reikia man papildomų svorių, aš įsivaizduočiau kokių, pirksiu turbūt kokį 7 kg svorio ir diržą ir pamėginsiu tada dėtis ir žiūrėti, kaip ten gaunasi man. O nardau panašiai kokių 6-7 metrų gilių. Tai anksčiau nunerti tokį gilį tai būdavo neįmanoma misija. O dabar kažkiek laiko panardžius, pasitreniravus, jau kaip ir išeina. Šiaip nunerti, taip paliesti dugną ir išnerti, tai apie 10 metrų pavyksta. Tai neblogai gal. Tai reikia prispjaut, kad nerasotų, pamakalot biškį, praplaut, praskalaut ir galim bus dėtis ir šokti vandenį. Buvo reikalų, nulūžo strėlės angalis, jisai lūžo ties tavo vietą, pamečiau ir šitą pamečiau ir žodžiu strėlė nulūžo ir nebegalėjau žvejoti. Tai dabar pats pasidariau, prasigrėžiau naują skylę, užsikniedėjau ir išsidrožiau šitą metaliuką ir antras dublis dabar bus. Bandysi nerti. Gal pagausi, ką nors.
šiandien turėsime svečių. Vytautas išplaukė į Los Gigantės uostą jų paimti. Taip. O čia Luka kalba. Štai ir mūsų svečiai, Dalia ir Saulius, pagyvens pas mus keletą dienų. Lukas su dovanom. Jums turiu pinigėlį iš Tenerifę. Gerai. Jūs galėsit kažką už jį nusipirkti. Taip, ateisime. Graži tavo maikė. Graži tavo maikė. Nieko, lip dabar savo. Lip. Ačiū. Labas. Oi, viskas banguoja. Luka, duok pirmą įeit svečiam, gerai? Parodysiu, kurie kambarį. Labą rytą. Atsišvartavom. Tai yra pakėlėm inkarą iš Los Gigančių ir išplaukėm į La Palmą. Vaizdas tai labai gražus rytas ir Teidė atrodo, kad su kepurė, kaip grybas. Tai parodysiu. Plaukiam susėmę vieną rifą ant groto, dėl to, kad žada papūs daugiau vėjo. Tai šiuo metu yra ten apie 12-13 mazgų. Plaukiam apie 6 netoli, 5,5-6 mazgą. Aišku, žemės atžvilgių biškį lėčiau, pusę mazgo gero. Dabar jau gal net ir visas mazgas. Bet būsim, į vakarą būsim jau La Palme. Mums liko nuplaukti 47 mylias. Tai to išlysim iš Lagomeros kampo, gausim daugiau vėjo, srovė pasikeis ir nučiuošim. Manau, kad būsim kokį 3 valandą kokį. Greitis vandens atžvilgis 7,2 rodo. Plaukiam 6 mazgų greičių, tai vienas mazgas yra srovė. Liko pusę kelio daugmaž. Tai burės parifuotos, grotos antro rifo, o Genoje irgi susukta. Reiks dar gal biškį pasukti, ko čia draskytis. Greitis tas pats bus, bet ne tiek per linkę važiuosim. Čia nesimatys, aišku. Biškį kelia vandenį per priekį. Bangų ne milijonas, bet viskas gerai. Po biškį važiuojam savo ir aišku žvejoju. Tai, bet tūnų nėra čia Atlante visai. Vėjo apie 17-18 mazgų. Na, tai pats plaukimas atrodo daug maž šitaip. Paprastai, vėjo apie 20 mazgų. Biškį plauna priekį. 2 rifai grote ir gerokai pasukta Genuje. Man atrodo, Genuje prilygsta dabar Stakseliui. Berods 100%. Tai va, tiek. Ir atrodo daug maž šitaip visas vaizdas. Dalia miega. Ten vyksta žvejyba. Vienas kažkoks tai begemotas bandė kibti, bet, nu, nežinau, nepakirtų, nemoku kirsti. Reik išmokti iškirsti. Viduj
vyksta reikalai tokie. Saulis miega. Čia biški tėtinė tyčia buvo, nesusidėjau gerai. O čia voverių paradas. Pamajuok. Voverės miega. Pagusiuoja biškį iki 24-5 mazgų. Bet greitis kažkoks įspūdingas. Vandens atžvilgiu važiuojam 7,5-8 mazgais. GPS rodo apie 6,5. Nu tai tikiu, kad čia srovė. Pakankamai greitai mes judam vandens atžvilgiu. Bet būtų smagiau ne vien tik vandens atžvilgiu judėti greit. Au. Nu, ir laužom laivą. Kuris laivą kaina. Nu, tai visas taboras išsivilko pasivaikščiot. Atvažiavam į išdžiūvusią upę ir eisim ją iki Krioklių. Pasistatę mašiną po akmeniu. Nusipirkau lastus gerus. Dar visokių dalykėlių žvejybai ir galėsiu dabar saugiai medžiot. Švagerko sesė fotografuoja Gaujų valdovą. Gaujų valdovo fotosesija vyksta prie nugrabaliotų uolų. Labai daug raganos plaukų čia tikrai. Labai. O čia dumbulas raganos. Nu, einam, dar bus ten. Žiūrėk ir vėl čia raganos plaukia. Nu va, atėjom prie Waterfalls des Colores, kaip ten. Koloretos. Koloretos. Šiandien išblukęs. Nu, bet yra spalvų truputį pilkos, rudos yra. Čia, oi, nu, ne. Ir kai jeigu kas nors deda skreplį ten viršui, tada žalia būna. Jo, ir taip ir nusispalvina. Galima ir kitom spalvom būna spalvinė. Jo, ir geltonai atbėga, ir rudesnių. Visokių būna. Taip. Jeigu raudona, tai tada atgal iškart reikia. Jeigu kas viršui ten nusijobnėja nuo akmenų raudona, tada atiteka. Tai iškart atgal, nes problemos gelbėti. Jėzus Marija. Raudoną vandenį pamačius, tai skaitosi ten kraujo, po tai ir geriau dingt. Dingt, nelaimė. Nelaimė. Čia kaip stop ženklas būna raudonas. Jo, jeigu balta atbėga, tai reikia pažiūrėti. Jo, einam žiūrėti. Nu, Jėzus.
nebedaug liko iki mūsų šaltinio. 400 metrų gal. Vytautas su Luka grįžo atgal, nes per toli jau čia iki. Pasiekėm tikslą. Aš galvojau, kad bus didesnis, o Sauliaus lūkesčių sakė pranoko. Bye. Wow. Jo, nu gerai, kažkoks melanga, juodos, truputį raudonos. Wow. Tiesiog Taip. Į priekį ėjom per apačią, grįšim atgal per viršų. Viršui toks takelis pagal šlaitą. Vaizdas labai gražus. Nu, tai Luka, va matai, kaip pristatė čia visokių. Čia užtvanka, nukreipia upelį į tą, apkasė ten, praeina ir ten dar va. Dar vieną užtvanką. Parodyk. Ir pietus padarė. Ačiū. Eikš apsikabint. Ačiū. Mes taip keliavom ir atkeliavom. Ačiū. Kokia graži puokštė. Tau tai nieko nedavė. Čia tu pati surinkai? aš pabėgau nuo dovanų. Gražiai. Bet žiūrėkit, nukreipia upelį. Nu, šaunuolė, Luka nori atsigerti vandenuką. Nuklausykit. Turbūt užaugus bus inžinierė. Nu ir tas užtvankų upelis, jisai va teka čia. Teka. Į viskas, nebėra upelio. Atėjom į svečius, pas žmonės, tokie nelabai tvarkingi matosi buvo, nepasiruošę priimti lavos, sutikt, tai va taip atrodo rimtai, žiūrėk, per langą ir privėmė pilną kambarį čia tos lavos. Buržuikės, Ir visur. Tai buržuikė tvarkingi. Žiūrėk, židinys yra dar čia. Jo, visokių ten virtuvė, ten kažkokia buvo. Ir dažai geri, žiūrėk, ne visur atsilupo normaliai. Eina savo, pilnas kambarį. Lavos, temzos. Nu jo. Au, kokie štrinai. Eina savo. Eina savo, čia baseinas buvo, viskas sutvarkyta, gražu, švaru. Terkšt, barkšt, užliejo, nuliejo ir... Čia nesismulkino žmonės, tiesiog pasiėmė dokumentus ir tepė slidę. Išvarė ir pasistatė kitur namus, greičiausiai. Nes čia galbūt per daug biškį skauda grįžt. Žiauru.